Pamokos tema – Justinas Marcinkevičius. Drama Mažvydas. Tiek didelis, tiek mažas turėtų žinoti bent pagrindinius Lietuvos istorijos dalykus. Kada įkurta valstybė, kokie valdovai valdė, kokie žymus ir daugiausiai lėmė mūšiai vyko ir taip toliau. Reikia nepamiršti ir lietuvių literatūros istorijos. Lietuvių literatūros istorija nėra tokia jau sena, jeigu lyginsime su antika. Antikoje jau maždaug 8 amžiuje prieš Kristų.